Utena. Ten taip pat buvo minus 27, na, o čia mūsų laukia Giedriaus Žibėno, dabar jau oficialus debiutas ryto vyriausiojo trenerio poste. Iš Indonezijos lygos į Vilniaus ryto vyriausiojo trenerio pareigas, šuolis, kurio tikrai nebuvo atlikęs niekas Lietuvos krepšinio istorijoje. Ir čia Giedriaus Žibėno vadovaujamos komandos starto penkete, Martynas Echodas su Arnu Butkevičiam, Gyčiu Radzevičiam, Augustu Marčiulioniu ir Mindaugu Girdžiūnu. Prieš Giedrių Stankevičių, Šaulį Galdiką, Janavičių bei Matą Jogėlą. Šie 10 krepšininkų pradeda rungtynes ir Mindaugas Girdžiūnas. Galbūt ir gera galimybė tiek Girdžiūnui, tiek Butkevičiui pademonstruoti tą užsivedimą, tą energijos pokytį komandoje atlikus pokyčius treneriui štabe, žaidžiant būtent prieš savo buvusią komandą. Ir Girdžiūnas pradeda rungtynės 2 taškų, o Butkevičius perimtų kamuolį ir dėjimu iš viršaus 4-0 ir tikrai energingas Vilniaus ryto startas šioje dvikovoje. Na taip, iš dalies tai vienas iš tokių dalykų, kokio galbūt ypatingai Vilniaus ryto komandos ir gali ir laukia, kad atsirasta energija, nes tikrai prisipažinsiu paskutiniam savaitėm stebint komandos žaidimą, kartais atrodė, kad žaidėjai yra tarsi vergai paimti ir dirba sunkų darbą, nejausdami jokio malonumo, nejausdami jokio noro, bent jau to nedemonstruodami. Dabar šiandien aš netgi iš karto atkreipiu dėmesį ir į ryto komandos atsarginių žaidėjų solelį. Čia taip pat visai kitoks vaizdas, daug daugiau energijos, daug daugiau palaikymo tų žaidėjų, kurie sėdė ant solelio, tiem krepšininkams, kurie dabar yra aikštėje. Ir matome, kad kol kas rezultatas pirmoji rungtynių minutė kol kas priklauso aikštės šeimininkam. Vėlgi nepamirškime, kiek mes bekalbėtume apie tas ryto problemas namų aikštėje. Jie kol kas yra patyrę tik tai vieną pralaimėjimą. Kauno Žalgiriui 5-1 rezultatas iki štai šių rungtynių. Jeigu kalbėsime apie BetSafe LKL čempionatą. Taip. Išsigelbėjo pastarosiose rungtynėse su Kėdainių Nevėžiu Vilniaus Rytas. Tose rungtynėse beje taip pat Giedrius Žibėnas vadovavo komandai, tačiau dėl to, jog Donaldas Kairys buvo suspenduotas dėl išvarimo iš aikštės dvikovoje su Prienusi Bet. Nepamirškime ir tai, kad prieš tai jau buvo vieną kartą tekę užbaigti rungtynės Giedriui Žibėnui, taigi kol kas jo LKL rezultatas, sakykime, taip yra 2-0. Arba 2,5. Pusantro nulis, taip. Na, o čia dar sykį išlaikys kamuolį savo rankose Vilniaus Rytas. Na, kalbant apie tas rungtynės su Kėdainių Nevėžiu, taip pat nereikėtų pamiršti, jog ten likus maždaug 6,5 minutės iki susitikimo pabaigos Vilniaus Rytas turėjo 5 taškų deficitą, bet į aikštę žengęs Andrew Gaudalokas per likusį rungtynių laiką sumetė 15 taškų ir išplėšė pergalę komandai. Šiandieną Gaudaloko, kaip žinia, aikštėje mes neišvysime, tačiau išvysime agresyviai šį susitikimą pradedančius ryto lietuvius. Tiek Butkevičius, tiek Girdžiūnas, tiek Gytis Radzevičius jau spėjo pasižymėti. Pirmos 2 minutės, 7 vilniečių taškai be atsako ir Neptūno pastangos pelnyti pirmosius taškus. Žingsniai Žygimantui Janavičiui. Klysta klaipėdiečių žaidėjas. Na, Giedrius Žibėnas minėjo, jog labai svarbu buvo matyti tą energiją komandoje ir jog tai, kaip vilniečiai it į vergovę žengdavo į aikštę. Giedrius Žibėnas... Nežinau, man toks įspūdis susidarė iš šalies žiūrėjų. Man irgi lygiai taip pat ir netgi ir pats Giedrius Žibėnas kalbėjo apie tai, jog viena iš pagrindinių jo užduočių, bent jau kol kas, yra gražinti komandai meilę krepšiniui, kadangi tai matėm tikrai ne vien mes du, kalbant apie tą priverstinį įėjimą į aikštę ir žaidimą be jokio malonumo tiek vietinėme, tiek tarptautinėme fronte. Čia dabar nemalonus vaizdelis ryto komandai. Prašo keitimo Martynas Echodas, kovodamas dėl kamuolio. Auč! Net žiūrėti skausminga yra. Ir na, manau, kad visi, kas yra bent kiek bandę žaisti krepšinį. Bent kartą pasitempia čiurnas. Taip, ir visi ir žino tą jausmą. Taip, pastatyta čiurna ant šono, visų svorių ir Martynas Echodas preliminariai kol kas krenta iš komandos. Iškritus Andrew Gaudalokui, Martynas Echodas yra rezultatyviausias šio sezono ryto krepšininkas, kalbant apie tuos, kuriuos savo dispozicijoje šiandieną turi Giedrius Žibėnas. Be Martyno Echodo, nei vienas iš vilniečių nerenka bent 10 taškų LKL pirmenybėse. Na ir nebejotinai, bus didžiulio netektis, jeigu Martynas Echodas nebegalės tęsti šių rungtynių, kol kas nedarykime skubotų išvadų su tais čiurnų patempimais įvairiai būna. Kartais atrodo, kad vos neverkia iš skausmo žmogus ir dažniausiai tai būna taip, kad kuo skausmingesnis pirmosios akimirkos, tuo lengvesnis
lengvesnis traumos pobūdis. Taigi... Taip, dažnai turi tą apgaulingumą, būtent, kaip čia pasakyti, atvirkščią proporciją pirminio skausmo kiekiu. Visiškai teisingai. Neptūnas pagaliau atsidaro šios dienos rungtynėse, komandos kapitonas Simas Galdikas 2+1. O čia dar Mindaugas, vėčių dažnai. Mindaugas Girdžiūnas daro tai, ką puikiai moka, susikurdamas savo pats progą metimo iš vidutinio nuotolio. Tai buvo prieš tai Simas Galdikas įvertė 2 taškus su pražanga per buvusį komandos draugą Kyfą Bensoną. Sunku gal net patikėti tiem, kas neseniai pradėjo sekti lietuvišką krepšinį, tačiau šie 2 vidurio puolėjai sudarė Klaipėdos Neptūno aukštaūgių grandį Eurolygoje. O čia pražanga tam pačiam Mindaugui Girdžiūnui. Pirmoji asmeninė. Persistengia dabar, bandydamas iš paskutinių jūsų trukdyti varžovai atakuoti iš 3 taškų zonos, pačiame dešiniajame aikštės krašte ir prie baudų metimo linijos Neptūno komandos gynėjas galimybė vėl šiek tiek sumažinti skirtumą. Šiose rungtynėse BCF LKL tituliniai rėmėjai suteikia 3/4 arba 75% tikimybę Vilniaus ryto pergaliai, 25% klaipėdiečių galimam triumfui. Šiose rungtynėse, kurias tuo pačiu mums pristato bankas Citadelė. Čia Evaldas Šaulys nuo baudų metimo linijos. Iš 3 galimybių realizuoja 2 4-taškų skirtumų priekyje Vilniaus rytas. Ir Giedriaus Žibėno. Kol kas kantrus žvilgsnis į tai, kas vyksta aikštėje. Na, sakyčiau, kad turėtų patikti bent jau tos pirmosios kelios minutės tai, ką pamatė, ta energija, tas noras kovoti. Net ir prisiminkime ir tą Martino Ekudo nelemtą epizodą, kur jisai susižeidė. Jisai susižeidė dėl to, kad agresyviai ėjo kovoti dėl kamulio. O čia dabar jau vilniečių nesėkmingas išpolis. Ir kamulys gražinamas svečiam iš Uostamiesčio, žingsniai fiksuojami. Jeep arenoje. Ir dar vienas šansas Klaipėdos klubui. Dabar jau sumažinti skirtumą iki 1 atakos atstumo. Ir prieš Kėdainių Nevėžį tas pastarasis rungtynes čia Jeep arenoje. Taip pat vilniečiai pradėjo sėkmingai, tačiau vėliau buvo ir kritę į nemenką žaidybinę duobę. Čia Griciūnas prieš Kyfą Bensoną, daug klaidinančių tiesių, kairę ranką. Ir Kyfas Bensonas jau prasileidžia 5 taškus per save baudos aikštelėje per pirmasis kelias minutės. Ir Giedriaus Žibėno reakcija iš karto, ruošiamas į aikštę naujo žaidėjas. Aikštėje turėtų pasirodyti Martynas Pacevičius. Čia optimistiškas kadras visiems rytos ir galima Augusto Marčiulionio taiklus tolimas metimas. Augustas taip pat turėjo gerų rungtynių sezono pradžioje, tačiau vėliau ėmė mažėti ir jo aikštėje praleidžiamas laikas ir tuo pačiu ir produktyvumas. O per Kyfą Bensoną tiesiog vieną po kito metimus verčia klaipėdiečiai. Na taip, jeigu skaičiuosime, tai jau bus 7 taškai iš 9. Ir kol kas absoliučiai nieko negali pasiūlyti savo varžovui gindamasis po krepšiu. Ryto komandos aukštaūgis, tačiau ryto komanda turi savų ginklų ir kol kas atrodo vienas iš tų svarbiausių ir solidžiausių ginklų yra taiklus tolimi metimai iš 3 taškų zonos. Taip, jau antrasis, antrasis taiklus vilniečių tolimas metimas. Šį kartą jo autoris Mindaugas Girdžiūnas, Janavičius bando atsakyti tuo pačiu, to padaryti Neptūno įžaidėjui nepavyksta. 6 taškų skirtumas, dar vienas šansas ir dar vienas klaipėdiečių 3 taškis į klaipėdiečių krepšį. Prieš tai Mindaugas Girdžiūnas, o dabar ir Arnas Butkevičius baudžia savo buvusią komandą. Taikliais tolimais šūviais 18-9. Pusėjus pirmajam kelinukui 9 taškų Vilniaus ryto persvara pirmosiose oficialiai vadovaujamose Giedriaus Žibėno rungtynėse. Grįžtame į ryto areną, čia sužaista beveik daugiau jau šiek tiek negu pirmojo pusė kėlinio. Po 3 taškų serijos Vilniaus ryto komanda įgyja 9 taškų pranašumą, 18-9. Čia kol kas geros žinios Vilniaus ryto sirgaliams, tačiau kol kas atrodo negaliu pradžiuginti jų visų geromis naujienomis dėl Martino Ekado, ką tik teko šnektinti su Tomu Vorobjovu, vienu iš medicinos specialistų, kuris dirbo su ryto komanda, sakė pakankamai stiprus patempimas ir kai paklausiau, ar dar galima tikėtis, kad šiandien jis grįš į aikštę, tai tik tai užtikrintai buvo papurtyta galva.
Ryto problemos ir toliau nesibaigė, net ir pakeitus vyriausiai trenerį. Čia Neptūno išpulis ir fiksuojama pražanga. Ir vėl į baudos aikštelę, įsiveržimas ir tenai Rytas turi problemų. Na taip, dabar iškritus Martino Jehodui, tai jeigu Neptūnas nebandys pasinaudoti varžovų pačią silpniausią poziciją šiai dienai, tai tada jau sakyčiau, kad na, jau reiktų galvoti apie tai, ko šita komanda siekia. Nes dabar akivaizdu, reikia daužyti per baudos aikštelę, kol kas Keitas Bensonas atrodo kaip žaisdamas ne tuo greičiu negu varžovai ir galbūt ir galimybės jo yra pakankamai ribotos. Martynas Pacevičius yra jaunas žaidėjas, kuriam trūksta patirties, ką tik matėme, kad jisai visiškai bereikalo prasižengė metimo metu prieš varžovą. Jo laimiai dabar prameta baudos metimą Neptūno komandos aukšto ūgis, palikdamas Rytui 8 taškų pranašumą. Taigi galima tikėtis, jog baudos aikštelė ir toliau bus atakuojama Klaipėdos komandos. Trūksta Martynui Pacevičiui ir ūgio grumtis su Griciūnu ar Simu Galdiku, tačiau po to antrojo netaiklaus baudos metimo gražiai kovingai nusėjimo Kamulį Pacevičius po savojų krepšių. 18-10, čia Klaidas Metrikis. Na taip, šioje vietoje galbūt nereikėtų kalbėti apie laukiamą Pacevičiaus kažkokį indėlį puolime. Jo dabar užduotis yra kaip įmanoma apsunkinti varžovų žaidimą savo baudos aikštelė. Tai yra atsitvėrinėti žaidėjus, rinktis kamuolius. Ir ties tais žodžiais prameta Martynas Pacevičius, bet koks kovingumas. Ir čia taškai galiausiai bus įskaityti. Ir iš kart reikia atsiimti man savo teiginius apie tai, kad nereikia tikėtis nieko polime. Galima tikėtis, reikia tikėtis. Na, labai akivaizdžiai didelę energiją pademonstravo tiek prieš tai po savojo krepšių, tiek ir dabar po varžovų dėl kamulio kovodamas Pacevičius. Tos energijos ir to užvedimo vilniečiams labai labai trūksta šiame sezone. O čia dar viena pertraukėlė. Prieš tai matėme dvi gubą. Pataikymo procentas. Taip pat geras 5 metimai iš 8, taigi čia kol kas yra stipriausi Ryto komandos koziriai. 8 iš 11 metimų iš žaidimo, ką tik tai tas statistinis rodiklis buvo net 7 iš 9. Tačiau Martynas Pacevičius tik antrojų šansų pelnė taškus, o čia ir Matas Jogėla. Pastarosiose rungtynėse su Pasvalio pieno žvaigždėmis užfiksavo karjeros rekordą su 20 pelnytų taškų. Matas Jogėla, tad galimai ant bangos. Šis Neptūno krašto polėjas, tiesa, tam, kad banga taptų realia, reikėtų ir bent jau antro pailiui užtikrintai sužaisto susitikimo. Lukas Uleckas. Ir pražanga klaipėdiečiams, trečioji komandinė, tačiau pražanga metimo metu berods, tai bent jau toks pirminis įspūdis, taip, du baudų metimai. Ir Lukas Uleckas taip pat gaus savo galimybę. Labai atrodė iš tiesų užguiti Vilniaus Ryto nelegionieriai pastaraisiais mėnesiais. Ir iš ties labai norėtųsi pamatyti daug sėkmingesnį, agresyvesnį, drąsesnį jų žaidimą. Atrodė, jog tas pats Lukas Uleckas ar Gytis Radzevičius dažnai tiesiog įtvengdavo atsakomybės, bijodavo suklysti ir todėl labai pasyviai atrodydavo aikštelėje. Matysim, ar tas jų santykis į žaidimą pasikeis pakeitus komandai vyriausiai trenerį. Na, manyčiau, kad pats Giedrius Žibėnas puikiai supranta, jog dabar kažką ten ypatingai kaitalioti netgi nėra laiko ir galimybių, vėl tik tai supainiojant žaidėjus tose žaidybinėse schemose. Dabar užteks to tik tai, kad viskas būtų daroma šiek tiek paprasčiau ir kad krepšininkai jaustųsi šiek tiek ramiau, labiau pasitikinti savimi. O tai keičia labai daug dalykų, ta energija kartais yra svarbiau negu pavardės arba kontrakto dydis. Kalbėjo ir apie tai naujasis vyriausiasis Ryto treneris, jog gynybos schemos buvo per daug įvairios, įvykdavo nesusipratimai ir žaidėjai pradėdavo kaltinti vieni kitus vietoje to, jog pažiūrėtų į save. Ir paties Žibėno teigimu dabar jisai ką bandys daryti, tai būtent gynybos sistemas padaryti kuo paprastesnės, kad visi žaidėjai žinotų galų gale kieno tai klaida, jeigu buvo kažkokia klaida ir galėtų prisimti atsakomybę. Čia Benas Griciūnas padaro tai, ką jam padaryti pavyksta pakankamai retai, tai sumeta dvi baudas iš eilės.
O Norbertas Giga keičia Griciūną ir... Bet Neptūno dominavimas žaidžiant po krepšį ir toliau tęsiasi dažnai arba baudos, kuriomis stabdomi yra Neptūno metimai iš po krepšio, arba tiesiog, kaip matėme, Tadas Jogėlą tiesiog įsiveržia į baudos aikštelę, iš eilutės ir du lengvi taškai. Tai šitoje vietoje, manau, kad Giedrius Žibėnas ieškos kažkokių tai variantų. Kiek jų galima rasti, kai dabar nebeliko Martino Echodo? Čia jau galima tik tai spėlioti ir pamatysime, ar Neptūno komandai ir toliau taip laisvai bus leidžiama jaustis baudos aikštelėje. Dovis Bičkauskis, prie jo Martynas Mažeika. Nesakykime taip, kol krinta tritaškiai, tai ryto komanda gali gyventi ir su tais praleidžiamais metimais iš pokrepšio, bet galime daryti prielaidą, kad na, nebus visą laiką taip puikiai atakuojama iš toli ir tada jau prasidės truputį kitokios žaidimo partijos. Nu, čia Tadas Pažėra pradeda dar vieną klaipėdiečių išpulį. Pakeitė Žygimantą Janavičių. Janavičiui grįžus po traumos, žinoma, taip pat gerokai smuko Tado Pažėros fiksuojama statistika, tačiau turėjo labai gerą atkarpą šis jaunas krepšininkas. Kol pagrindinis Neptūno atakų organizatorius buvo traumuotas, o čia pražanga. Arnui Butkevičiui. Užlipo šiek tiek ant galvos varžovui ryto komandos kapitonas. Pirmoji asmeninė jam, jis kol kas vienas iš rezultatyviausių žaidėjų šeši taškai jo sąskaitoje, daugiau į septynis yra įmetęs Mindaugas Girdžiūnas, kuris dabar irgi ant atsarginių žaidėjų solelio, taigi puolimo lyderiams Giedrius Žibėnas suteikė šiokį tokį atokvipį. O Norbertas Giga meta baudos metimą pro šalį, beje prieš porą metų, jeigu neklystų, Norbertas Giga buvo Vilniaus ryto žaidėjas. Taip. Po studijų JAV, taip, atvyko visų pirmąjį rytą, tačiau sužaidė tik tai vienas rungtynes. Buvo skolinamas į Lenkiją, vėliau atsidūrė Utenoje, o dabar Klaipėdos Neptūno komandoje. Pražanga puolime yra fiksuojama vilniečiam, dar viena klaida. O kalbant apie Norbertą Gigą, pastarosiose rungtynėse Citadelė KMT ketvirtfinalyje su Šiaulių Šiauliais, Norbertas Giga išmetė šešis tritaškius metimus, iš kurių keturis metė ketvirtam kelinuke. Praėjusiam sezone Utenoje jis per visą sezoną išmetė penkis. Tad keičiasi gerokai šio aukšto ūgio funkcija aikštėje. Bet žiūrint tas rungtynės su Šiauliais atrodė, jog... Na, o kiek pataikė iš tų šešių? Du. Šešių pataikė du ir... Pusė velnio. Visai pakenčiamai, bet atrodė, jog tame ketvirtame kelinuke ne dėl to, jog tai būtų kažkoks labai patikimas ginklas, tų Gigos tritaškių ieškojo Neptūnas, bet dėl to, jog tai buvo na, priverstiniai sprendimai. Kifas Bensonas išrašo bloką varžovui. Na, ir tie Gigos tolimi metimai nebuvo ginklas, kurio buvo ieškoma, bet beveik vienintelis ginklas, kurio buvo galima griebtis. O čia vaizdai, kurių nematėme dar taip neseniai Vilniaus ryto stovykloje. Visi žaidėjai pašoka nuo suolo, visi prašo nesportinės pražangos. Atrodytų labai menka detalė, bet jinai atspindi tą mikroklimatą komandoje. Labai iškalbingas dalykas. O čia dar kartą Kifas Bensonas. Tikrai super. Gražus epizodas ir rungtynių arbitrai eis vis tik dar kartą pasižiūrėti į tą... Paprasta. Taip. Na, taip, šioje situacijoje bent jau tiek, kiek mes matėme iš pakartojimų, tai yra... Būtų argumentai, galbūt turėtų argumentų arbitrai, jeigu būtų padidinę nuobaudą, bet lygiai taip pat jie turi savo argumentų, bandė šiek tiek į kamuolį žaisti prieš Dovį Bičkauskį, jie atakavęs klaipėdėtis. Dovio Bičkiauskio du baudų metimai, vienas geresnių baudų metikų pastaraisiais metais Lietuvos krepšinio lygoje. Šiame sezone Dovis Bičkiauskis yra daugiausiai rezultatyvių perdavimų atliekantis ryto krepšininkas, tačiau tas jo vidurkis tiesiekė vos 3,2. Na taip, čia turbūt reikėtų vėlgi apeliuoti į tai, kad Demetrius Jacksonas, jeigu jisai būtų likęs, turėtume kitą lyderį, kalbant taip. Apie... kamulio žaidinėjimą. Na ir tuo pačiu kalbant tiek apie ryto, tiek apie Neptūno individualiai, sakykime, neįtin įspūdinga žaidėjų statistika, reikia atsižvelgti rytą, jog šios dvi komandos labai tankiai rotuoja savo krepšininkus ir stengiasi tiek Tomas Gaidamavičius, tiek iki šiol Donaldas Kairys, dabar potencialiai ir Giedrius Žibėnas. Paskirstyti tą žaidybinį laiką pakankamai tolygiai visiems savo komandos žaidėjams. Čia Dovis Bičkiauskis, kairė ranka į kraštą Uleckui. 7 sekundės metimus. Pagavo Uleckas, bet situacija nebuvo labai patogi. Čia Keitas Bensonas
pralaimi. Kova baudos aikštelėje, pameta kamuolį. Slavinskas gražiai išsaugo Neptūno teisę atakai. Bet greitas puolimas užgesęs dabar. Ir du baudos metimai. A, Martynas mažai ką čia dabar jau to. Ta patirtis įgyta per daugybę metų. Ir daugybę metų Klaipėdoje tuo pačiu. Tikrai, tai buvo, jeigu neklystu, ten porai metų išsprūdęs į Vokietiją pažaisti. Į Berlyno Albą, dar labai jaunas, dėl 18 metų būdumas, kadangi 15 debutavo Klaipėdos Neptūne. Jo, 10 rezultatyviausias visų laikų Lietuvos krepšinio lygos žaidėjas, kalbant apie pelnytų taškų sumą. Ir tuo pačiu... Štai po truputį bando kesintis jau ir į aukštesnės pozicijas. Tikrai taip, o po štai šio baudos metimo... Martynui mažai kaita trūksta tik tai 14 taiklių baudų iki 1000 taiklių baudos metimų Lietuvos krepšinio lygoje. Jis bus tik 6 tą padaręs krepšininkas, jeigu jam pavyks tą padaryti. Jeigu reikėtų spėti, spėčiau, kad tą padarys Martynas dar šiame sezone. Na taip, aš galvau, sakysi, kad šiuose rungtynėse. Ja, šiuose rungtynėse jau sunkiai, bet... Niekad negali žinoti. Jeigu dažnai veršis po krepšiu ir jeigu rytų nepavyks pagerinti gynybos, visko gali būti. Tikrai taip. O čia jau Džiugo Slavinsko pražanga ir pražanga siunčianti prie baudų metimo linijos. Vėl Luka Ulecka, kuris vėlgi sėkmingai grūmėsi savo baudos aikštelėje. Užsiėmė gerą poziciją ir po to jį tiesiog nutaranavo. Nesėkmingas epizodas Džiugui Slavinskui pastarosiuose. Šešeriuose rungtynėse Slavinskas renka po 13 naudingumo balų per rungtynės. Ir apskritai sezone, jų rinkdamas vidutiniškai po 10,5, jis šiai dienai yra naudingiausias Klaipėdos Neptūno krepšininkas. Turėtų tai džiuginti be abejo tiek Tomą Gaidamavičių, tiek ir Neptūno sirgalius, taip ir sukomplektuota komanda, daug jaunų žaidėjų ir buvo tikimasi, kad kažkuris iš tų žaidėjų, ar geriausiu atveju kažkurie iš tų žaidėjų atsiskleis ir tobulės bei padės tuo pačiu ir Neptūnui siekti aukštesnių tikslų negu 8 vieta, kol kas sužinoma turnyro lentelėje. Na taip ir nepamirškim, kad ta 8 vieta yra ganėtinai sąlyginė, tik viena pergalė atsiliekant, kad Dzūkija žaidė net 3 rungtynėmis mažiau, tai ta 8 labai greitai gali pavirsti ir 9. Na taip, o už atkrintamųjų ribos Neptūnui atsidurti be abejo nesinorėtų. Čia paskutinė pirmo kelinuko ataka. Tadas Pažėra suranda Norbertą Gygę. Dar vienas tritaškis ir Norbertas Gygė atranda save iš naujo Klaipėdos Neptūno klube. Tai klus tolimas šūvis. Vėl pramiega Keitas Bensonas. Jo, žioplinėjimas gynyboje kainuoja štai tuos 3 taškus, kuriais užbaigė Neptūnas pirmąjį kelinį. Ir štai prašau. Mindaugas Girdžiūnas kol kas savo sėkmingų pasirodymų prisidėjo ženkliai prie to, kad Vilniaus Rytas po pirmųjų 10 žaidimo minučių turėtų 6 taškų persvarą čia dvigubai su Klaipėdos Neptūnu. Jau pirmame ketvirtyje Vilniaus Rytas neteko ir Martyno Echodo pasisukusio kairę čiurną, o visi 3 pataikyti tolimi metimai kol kas vis dar lieka be klaidų veikiančių vilniečių ginklų, tačiau tuo ginklu vilniečiai kol kas remiasi ne pernelyg dažnai. O savo ruoštų Klaipėdos Neptūnui vienintelį tritaškį iš 4 bandymų pataikė Norbertas Giga. O apskritai komandai aukšto ūgiai surinko 13 iš dabar jau 23 taškų. Martynas Mažeika iš kampo ir per pus mažėjantis ryto pranašumas. Na, būtent savo snaiperiuose galėjo ieškoti rezervo. Po pirmojo kėlinio Klaipėdos Neptūnas, tik tai vienas taiklus metimas iš 4 per pirmasis 10 minučių. Dar vienas dalykas, kurį turbūt į kurį atkreipė dėmesį ir Klaipėdos komandos treneriai, Rytas pat surinko 10 taškų greitose kontratakose, Klaipėdos komanda 0. Taigi, reiškia, vadinasi, tas klaidas ir atkovotus kamuolius po netaiklių metimų Rytas vertė labai staigiais ir rezultatyviais išpuoliais. Na taip, daugiau negu trečdalį taškų surinkti greitų puolimų yra milžiniška proporcija. Čia pirmasis netaiklus ryto tritaškis šiose rungtynėse, tačiau kamuolį nuima Kyfas Bensonas. Kova. 11-4 kova dėl atšokusių kamuolių laimi vilniečiai. Tai irgi labai solidus taip. Pranašumas. Čia slysia kamuolys iš rankų. Mindaugui Girdžiūnui atsiprašo komandos draugų patyręs gynėjas.
Spėjęs taip pat pataikyti pirmąjį savo mestą tritaškį šiuose rungtynėse ir tuo pačiu pataikęs 195-ąjį vilkint Vilniaus ryto aprangą Lietuvos krepšinio lygos pirmenybėse. 9-as geriausias rezultatas ryto istorijoje, artimiausias Girdžiūno taikiklyje yra Gediminas Orelikas su 207 taikliais tritaškiais vilkint ryto aprangą. 3 taškų skirtumas ir galimybė klaipėdiečiams išlyginti potencialiai rezultatą arba jį sumažinti iki minimalaus. Klaidas Metrikis pataiso netikslų Džiugo Slavinsko metimą. Prošoko dabar savo poziciją, štai matote, Arnas Butkevičius ir nebesutiko jokio pasipriešinimo Klaidas Metrikis. Na tai, kalbėjome, Neptūnas buksavo, sunkiai įsivažiavo, tačiau štai dabar prošau, tik tai vieno taško skirtumas. Dabar jau 3, be abejo. Kiek nusistūmė varžovą Dilbiu, tačiau tą padarė arbitrų manimų pagal taisyklės. Sakyčiau, tikrai taip. Tiesiog nedidelis kontaktas leistinose taisyklių ribose. Na ir tame puslankyje po krepšiu. Ir 28-25. Bensono dėjimas iš viršaus vėl kiek, na bent jau, sužadina entuzijazmą vilniečių stovykloje. Mažeika kartu su Janavičium, Giga, Metrikiu ir Slavinsku ir dar viena išprovokuota pražanga. Ir vėl galima nukelti kepurę prieš Martyną Mažeiką. Sugebėjimas tokiose situacijose surasti pražangą, iš tikrųjų, tai yra labai svarbus žaidėjas Neptūno komandai. Ir dabar stoja daryti tai, ką jisai puikiai daro, tai yra mes baudos metimus. Tuo pačiu ir rezultatyviausias kol kas šiame sezone Klaipėdos Neptūno žaidėjas. Tas rezultatyviausias krepšininkas renka po mažiau negu 11 taškų per rungtynes. Bet vėl noriu pažymėti tą labai tankę rotaciją. Žygimantas Janavičius žaidžia daugiausiai minučių vidutiniškai per rungtynes Klaipėdos Neptūno komandoje. Ir pagal šį rodiklį visoje lygoje jis yra 32. Tad tikrai labai iškalbinga daug ką pasakanti detalė. Ir tik vieno taško skirtumas sostinėje Bensonas. Per apšilimą pataikė metimus iš tokios distancijos, tačiau atvykus į realias rungtynes, tos serijos pratesti nepavyksta, o Norbertas Giga išprovokuoja dar vieną pražangą. Ir toliau po krepšiu yra tiesiog laisvi medžioklės plotai Klaipėdos Neptūnui ir ten labai daug grobio tyse į savo irštvą. Ypač Klaipėdos Neptūno priekinės linijos krepšininkai, o tuo pačiu ir visa Klaipėdos Neptūno ekipa. Ir dar du baudos metimai. Norbertas Giga įsirašo jau 5-ąjį tašką. Jau 15 baudų metimų metė Klaipėdos Neptūno komanda šios dienos rungtynėse. 2 daugiau negu jų varžovai. Ir šiaip stulbinantis skaičius 15 baudų per 12,5 minutės. 16 jau dabar. Gyčio Radzevičiaus metimas į lentos kampą. Labai nesėkmingas. Dar netgi skubuota šiek tiek ataka. Na, turbūt gauna instrukcijų ir iš Giedrių Žibėno. Gytis Radzevičius jog drąsiau atakuoti, mesti, nebandyti kartais ir paforsuoti tų metimų. Šiuo atveju tas metimas baigėsi nesėkme, tačiau reikia to įkvėpimo Gyčio Radzevičiui. Pernai atrodė puikiai Utenoje, o šiais metais grįžęs į beje į miestą, kuriame bijau sumeluot, ar yra ir gimęs, tačiau bent jau baigęs mokyklą, tai tikrai. Ir čia Vilniuje kol kas labai sunkiai klostosi sezonas Gyčiui Radzevičiui. Ir Neptūnas po dar 2 eilinių baudos metimų jau priekyje 1 tašku, 29-28, štai taip. Grįžo jau absoliučiai į šią dvikovą. Pačioje pradžioje kiek buksavę Klaipėdos Neptūno krepšininkai. Ir vėl Rytas labai energingai pradėjo, tačiau vėliau nesugebėjo išlaikyti to savo pačių padiktuoto tempo. Geras Marčiulionio perdavimas Bensonui. Vėl rezultatas persveriamas Vilniečių naudai. Na, tačiau labai panašų scenarijų matėm ir tose rungtynėse su Kėdainių Nevėžiu. Tai taip pat labai sėkminga pradžia. Galiausiai išslydo Vilniečiams iš rankų ir teko viską vėl pradėti ne tik nuo nulio, bet nuo minusinės situacijos. Dar ir ketvirto kėlinuko viduryje. Na, taip, vėlgi nereikėtų čia mums būti kažkokiais super optimistais ir tikėtis, kad Giedriui Žibėnui pavyko komandą per kelias dienas ištraukti iš tos
gilios psichologinės duobės po kelių iš eilės labai skausmingų, sudėtingų smūgių. Tai šiandien matome jau progreso ženklus, tačiau tai nereiškia, kad mes jau po kelių dienų galime tikėtis pamatyti maksimumą, ką gali parodyti Vilniaus Rytas. Na, tikrai ne, tačiau kartais tas... Net nežinau, šoko faktorius, tas trenerio pakeitimo būtent pats momentas įžiebė komandai energijos. Vilniaus Rytui panašu, jog tos energijos pakako pirmom keliom minutėm. Augusto Marčiulionio klaida. Na, 3 sekundės. Pažįsta 3 sekundžių taisyklė. Tada atsiprašau, priskyręs klaidą į žaidėjį. Manau, kad taip. Šioje vietoje galbūt ne čia mažesnė Augusto kaltė. Tikrai taip. Dabar Augustas pasitinka Žygimantą Janavičių. 4 minutės sužaistos antrajame ketvirtyje. Klaipėdos Neptūnas čia laikosi Jeep arenoje. Keičiasi perdavimas Griciūnas ir Jogėla. Eina kiek arčiau Griciūnui pagalba Bičkiauskis. Priverstinis Tankevičiaus metimas netaiklus. Kamuolys atšoka tiesiai Bičkiauskiui į rankas. Šansas dar vienam greitam Ryto išpuoliui. Greitai suregsti atakos nepavyksta, tačiau Kifas Bensonas gauna antrą šansą. Trečią taip pat. Ketvirtą. Tu turbūt juokauji, bet iš tie galimybių. Tai jau... 25% taiklumas šioje situacijoje, bet svarbiausia, kad tas paskutinysis mėginimas buvo sėkmingas Vilniaus komandai. Tai leidžia įgyti 3 taškų pranašumą. Buvo beveik pusiau pasidarę įdomu stebėti, kiek dar galimybių tokių gali gauti. Kitas Bensonas, tas ir jis nutraukė pats, sugebėdamas pataikyti. 6 jo taškas šiame susitikime. Ką reiktų įvertinti, tai yra tai, kad po pirmo netaiklaus metimo arba po antro rankų nenuleido. Grūmėsi taip, kad skraidė į šonus Klaipėdos komandos aukšto ūgiai. Ir keliaujant atsarginių žaidėjų suolo po šio epizodo, vienintelis sveikas Vilniaus Ryto vidurio puolėjas. Ir dabar labai žemų penketukų aikštėje Vilniečiai Arnas Butkevičius vidurio polėjo pozicijoje. Galbūt tas labai žemas penketukas suteiks Vilniečiam ir kitokių galimybių polime. Tomis galimybėmis teks naudotis kitų atakų metu. Džiugas Slavickas iš viršaus. Lukas Uleckas susipainiojo pats, supainiojo ir komandos draugus. Ir toje painiavoje išlošė klaipėdiečiai, vėl sumažinantys savo atsilikimą iki minimumo. 32-31, antro ketvirčio pusė. Tiksi čia sostinėje. Augustas Marčiulionis gauna skanų, žvelgiant iš varžovų pusės bloką. O klaipėdiečių atsakymas yra Džiugo Slavinsko pražanga puolime. Na taip, mintis, idėja buvo aiškiai įsiveržti baudos aikštelę, surasti po krepšiu Griciūną, kuris turi ūgio persvarą atiduoti jam kamuolį. Bet to be pražangos padaryti nepavyko. Dabar čia per traukėlę Vilniaus Ryto Jeep arenoje šeimininkams turint trapę 1 taško persvarą. Grįžtame į Vilniaus areną. Čia 4:22 iki didžiosios pertraukos, iki antrojo kėlinio pabaigos. Atkaklios kietos rungtynės. Pastarosiomis minutėmis jau besikeičiant pirmaujančiam komandom. Kalbėjo apie tai, jog Neptūno komandoje didžiulė rotacija. Tai ypatingai patvirtina ir vienas skaičius šios dienos rungtynėse. Atsarginiai žaidėjai yra pelnę 23 taškus Neptūno komandoje iš 31. Taip. Klaipėdos Neptūnas šiais metais yra vienintelė lygos komanda, kurioje atsarginiai krepšininkai įprastai renka daugiau taškų negu starto penketas. Ai, tai vadinasi, čia nieko stebėti. Na, bet trigubai daugiau, visgi tikrai nėra kasdienybė net ir Klaipėdos Neptūnui. Arnas Butkevičius, kiek pasvarstęs, renkasi tolimo metimo variantą. Tas variantas neatneša naudos Vilniaus Rytui. Na taip, dabar mažą penketą turinčiam Ryto komandai sudėtinga yra tikėtis ir kovoti dėl antrųjų šansų. Bet štai tokius šansus Arnas Butkevičius moka sukurti ir savo ir savo komandai. Ir išprovokuota pražanga puolime Benui Griciūnui, antroji asmeninė. Čia pergudrauja Vilniečių kapitonas klaipėdiečių vidurio polėje. Benas Griciūnas beje tose pirmose tarpusavio rungtynėse užfiksavo savo karjeros rekordą Lietuvos krepšinio lygoje, atkovodamas 10 kamuolių. Galutiniam rezultatui tai įtakos neypatingai daug turėjo. 38 taškų skirtumas visgi buvo labai skambi Ryto pergalė. Čia Butkevičius ir dar viena išprovokuota pražanga, šį kartą jau kitoje aikštės pusėje.
Ir Benas Griciūnas čia ne pačiais džiugiausiais žodžiais palydė šį arbitrų sprendimą, bei tuo pačiu ir Arno Butkevičiaus štai šį gražiai sukurtą epizodą. Kalbam daug apie tas rungtynės, 38 taškų skirtumas. Tose rungtynėse Klaipėdoje spalio 17 dar žaidė Demetrius Jacksonas, Krisas McCollough, Rokas Gustys ir tautybės lydeka, o komandoje Vilniuje dar nebuvo spėję debituoti Rokas Jocius, Martynas Pacevičius, Rainas Bautraitas, Adas Šimonis ir Keifas Bensonas. Ir per tuos 3 mėnesius į Vilnių spėjo ir atvykti, ir išvykti. Vienas iš turbūt top 20 gal net visų laikų įsimintiniausių Lietuvos krepšinio lygos legionierių. Na, bent jau man ir tuo pačiu galbūt net ir pajėgiausių, tačiau deja Maurice Enduro pajėgumų lemiamose sezono kovose mes įsitikinti galimybės neturėjome ir jau neturėsime. Na taip, tie išvardinti tavo, tos išvardintos permainos geriausiai atspindi tą tokį sudėtingą ir banguojantį ryto komandos sezoną. Na, Martynas Echodas jau stebė. Taip, suteikuoto, matote, kairioji čiurna. Dabar belieka Vilniaus komandos gerbėjams tik tai tikėtis, kad ta trauma nebus labai ilgam išvedus iš rikiuotės pagrindinį komandos vidurio polėje. Iš ties, kai net nelabai yra ir kuo keisti Martyno Echodo. Na, šiaip klausantis tų kažkada tai skaltų prognozijų jau reikėtų netrukus galbūt galvoti ir apie tai, kad Kristijaną Kitsingą pamatysim sugrįžusi į rikiuotę. Jo be abejo taip pat labai trūksta Vilniaus rytui, na apskritai. Labai, labai komplikuotas sezonas. Paminėjus Kitsingą, tuo pačiu, jog Maurice Enduras atvyko į komandą iš esmės pakeisti Kriso McCollough, kuris iš esmės pakeitė Saulių Kulvietį. Na, tiek daug pavardžių ir tiek daug pokyčių per šitiek mažai laiko išties. Retenybė bet kuriame sporte ir bet kurioje lygoje, o čia trijų taškų skirtumas čia sostinėje, komandinė statistika mūsų ekranuose, Vilniaus rytas 3 tritaškius pateikė pirmame kelinuke, antrame prametė abudu, o Klaipėdos Neptūnas jau aplenkė varžovus 2 taškių taiklumu ir tuo pačiu 16 baudų metimų, daugiau negu trečdalį savo taškų. Klaipėdiečiai surinko būtent nuo horizontaliosios linijos. Tai turbūt logiškas paaiškinimas būtų tai, kad daug labai žaidimo vyksta baudos aikštelėje, ten būtent atakuojama yra Vilniaus komandos gynyba, natūralu, kad kartais tai būna paskutiniosios vilties pražangos ir natūralu, kad tada jau keliauji prie baudų metimo linijos. Būtent atsižvelgiant į tai, mane turbūt keisdavo tik tai 3 minutės, kol kas aikštėje te praleido Simas Galdikas, su kuriuo atrodytų, jog būtų labai sunku stumdytis vilniečiams. Čia klaidomis keičiasi abi komandos per nepilnas 2 sekundes ir klaipėdiečiai vėl turi galimybę kiek sumažinti savo deficitą. Pažėra link Mažeikos. Ten ateina į pagalbą Gytis Radzevičius. Na taip, Augustui Marčiulioniui pernelyg sunku tvarkytis būtų ar tik krepšio su Martynu Mažeika. Ne ką lengviau ir Gyčiui Radzevičiui. Nardo kaip Starkis po marias. Martynas Mažeika varžovų buvo tos aikšteliai. 38-35, tad tikrai apylygė pirmoji rungtynių pusė ir pamažu panašu, jog per pirmasis 20 minučių nei vieni, nei kiti savo įtikinamesnio pranašumo nesusikurs, čia gražus metimas aukšta trajektorija. Tikrai taip. 4 taškus iš eilės, Palmatovis Bičkauskis dar turėjo šansą perėmęs kamuolį ir dar daugiau prisidėti prie dar vienos rezultatyvios atakos, tačiau jo perdavimą nuspėja varžovai. O čia ketvirtoji komandinė pražanga ir Giedrius Žibėnas aplodismentais dėkojo kapitonui už gerą priimtą sprendimą. 80 sekundžių iki ilgiosios pertraukos. Mindaugas Girdžiūnas grįš į aikštę vietoj Augusto Marčiulionio. Taip jau Tovis Bičkauskis ir taip buvo įsitikinęs, kad jį keis, bet kol kas sėkminga atkarpa žaidžia ryto komandos gynėjas ir tai matydamas Giedrius Žibėnas palieka į aikštėje. Matyt jau iki kėlinio pabaigos. Veikiausiai. Čia Tado Pažėros dirigavimas komandos veiksmam. Martynas Mažeika nerizikavo bandyti įmesti kamuolį Norbertui Gygai į baudos aikštelę potencialiai dvikovai su Luku Lecku. Atmestas kamuolys atgal, prieš tai fiksuojama pražanga. Arnas Butkevičius šį sykį nespėja užsiimti gynybinės pozicijos ir išprovokuoti pražangos puolime. Trečioji pražanga ryto komandos kapitonui ir matydamas, jog jau reikia šiek tiek permainų, Giedrius Žibėnas gražina Keitą Pensoną į aikštę. Turėtų pakeisti taip Arną Butkevičių. Taip pat buvusi komandos draugą Klaipėdos Neptūno klube, su kuriuo žaidė Eurolygoje. Kai
Keifas Bensonas ne tik Eurolygoje, bet net ir NBA lygoje yra spėjęs sužaisti trejas rungtynes. Tadas pažiūrė prie baudų metimo linijos. Minėjau, jog labai smunka jo statistika po Žygimanto Janavičiaus grįžimo. Per pastarąsias ketverias rungtynes, dvies BCF LKL, dvies Citadelė KMT turnyruose, Pažėra rinko po vos keturis naudingumo balus ir pataikė tik vieną dvitaškį iš aštuonių. Nors beje, jeigu neklystų per tas pirmasis tarpusavio rungtynes, kur yra jau labai galbūt jų nenori prisiminti Klaipėdos komandą, Tadas Pažėra buvo rezultatyviausias žaidėjas Klaipėdos ekipoje. 13 ar 14 taškų. Na taip, ir apskritai, turėjo labai labai gerą atkarpą ir užsirekomendavo tikrai stipriai. Tadas Pažėra čia be taisyklių pažeidimų. Klaipėdiečiai iš krepšto kamuolį, to pačiu atsilygina ir Dovis Bičkauskis. Tiesa, Neptūnas spėja pereiti varžovo aikštės pusę. Paskutinė pirmosios rungtynių pusės minutė. Pažėra. Prieš Mindaugą Girdžiūną. Tardinas Mažeikai, prie Mažeikos Bičkauskis. 2 sekundės atakai, Martynas Mažeika atšokdamas. Ties šoninė linija, pasižymėti nesugeba, bet Norbertas Giga antras ir trečias šansai. Ir trečiuoju pavyksta pasižymėti klaipėdiečiam ir vėl komanda skiria vos 2 taškai. Elementariai neatsitvėrė dabar varžovo Keitas Bensonas, tai yra krepšinio abėcėlės pradžiamokslis. Na taip, vargšas iš tiesų Keifas Bensonas, gerai, kad nesupranta lietuviškai ir negirdė, kaip mes įtarkuojam už kiekvieną epizodą, bet kad tikrai yra už ką. Ne, tai yra tiesiog žaidybinė klaida, kuri kainavo komandai 2 taškus. O čia Bičkauskis pelno taškus, tačiau ir užsidirba pražangą puolime. Iš karto po sėkmingo metimo. Tai reiškia, jog Martynas Mažeika eis mesti baudos metimų. 19 ir 21 rungtynių pusėje. Šiame sezone daugiausiai baudų meta Lietuvos krepšinio lygoje Pasvalio pieno žvaigždės, tai po kiek daugiau negu 22,5 per rungtynes. Per rungtynes Neptūnas meta 19 ir 20 dabar. Kops ženkliai virš vidurkio. Tikrai taip, galbūt... Virš lyderių vidurkio, jau nepamirškime to. Reikės pažiūrėti, kokie yra aukščiausi sezono pasiekimai Lietuvos krepšinio lygoje 2020-2021 metų pirmenybėse. Nu, Martynas Mažeika, klausyklinai, tavo nuojauta galbūt ir bus pasiteisinusi jau penktas taiklus baudos metimas. Minėjau, jog iki tūkstančio... Jam reikia išmesti 14 ar pataikyti 14. Pataikyti viso reikėjo 16 iki šių rungtynių. Tai dabar jau yra... Dabar yra 6 ir 7, ar ne? Tai 9 trūksta. Ne, atsiprašau, 5 ir 6 buvo čia, tad trūksta 10. Tik taip. Taiklių baudų iki tūkstančio, oho. Giedrius Žibėnas išnaudoja dar vieną turėtą. Neptūnas apskritai 18 taškų pelnė baudos aikštelėje, 16 taškų pridėjo baudos metimais ir pataikė 2 tritaškius. Tai ir sudaro visus 40 jų surinktų taškų. Nu, Vilniaus Rytas pirmoje rungtynių pusėje, nors pataikė 16 metimų žaidimo, tačiau atliko vos 4 rezultatyvius perdavimus. Tikrai stebėtinai žemas rodiklis. Čia pirmieji Kipo Bensono taškai po ilgosios pertraukos. Tiem, kas stebi šias rungtynes tik tai nuo dabar, galime pranešti, jog Martynas Echodas sužaidus vos porą minučių patyrė čiurnos traumą ir šiose rungtynėse Vilniaus Rytui nebepadės. Na, dar būtų galima pažymėti, kad antrajame kelinyje Neptūnas visiškai neutralizavo Vilniaus Ryto greitą į polimą, jeigu per pirmas 10 minučių vos net pusę taškų surinko greitomis kontratakomis aikštės šeimininkai, tai tą ginklą iš jų Klaipėdos ekipa antrajame kelinyje atėmė. Ir naudingumo balais apskritai 44-37 buvo pranašesni klaipėdiečiai pirmoje susitikimo pusėje. Dabar po Evaldo Šaulio taiklaus tritaškio skirtumas mažėja iki minimalaus ir vėl iki 3 padidina savo mėgstamą metimą po driblingo pataikintis Mindaugas Girdžiūnas. Ryto didžiausia persvara pirmoje susitikimo pusėje siekia 10 taškų, o Neptūno vos 1. Jogėla. Lesdamas link krepšio išmeta metimą ir užsidirba pražangą kovoje dėl atšokusio kamulio. Taip, Augustas Marčiulionis šiandien, jeigu jo nebūtų prilaikęs Tadas Jogėla, būtų greičiausiai pasiėmęs tą kamulį savo baudos aikštelėje. Ir 3 taškų pranašumą turintys vilniečiai turi ir kamulį savo rankose. Norbertas Giga pradeda antrąją susitikimo dalį aikštėje. Kartu su Matu Jogėla, Džiugu Slavinsku, Evaldu Šauliu bei Žygimantu Janavičiumi. Prieš Girdžiūną, Uliacką, Marčiulionį, Bensoną ir Radzevičių.
Šie 10 krepšininkų startuoja antroje susitikimo pusėje ir paskutinę atakai skirto laiko sekundę Augustas Marčiulionis suranda Džiugo Slavinsko pražangę. Na taip, galima sakyti pralindo po prarakto skilutę. Dabar Na, čia ir naujausias Vilniaus ryto trenerių štabo papildymas Gustas Maskoliūnas. Vyriausiojo Lietuvos rinktinės trenerio. Dar viena šeiminė dinastija. Taip. Ir Augusto Marčiulionio baudos metimas, po kurio nuskamba plojimai ant Vilniaus ryto atsarginių žaidėjų suolo. 48-43 po dviejų taiklių Marčiulionio metimų. Ir Klaipėdos Neptūno atsakas. Dar sykį ieškant pralaužti varžovų gynybinės užtvaras. Norbertas Giga. Pasimovė ant jo judesio Bensonas, tačiau nepavyksta Gigai pasižymėti. Kypas Bensonas atklojas kamulį, suteikia šansą komandai greičiau perėti į varžovo aikštės pusę. Čia Janavičius spaudžia Girdžiūną. Na taip, vos išvengia klaidos. Tačiau tas vos galiausiai baigėsi dviem Bensono taškais. Na, kalbėjome per didžiąją pertrauką su kolega Ignu, jog reikia atrasti savyje rezervų visų pirma Keitui Bensonui, nes priešingų atveju Neptūno dominavimas baudos aikštelėje gali tikrai baigtis liūdnai aikštės šeimininkams. Ir kol kas po didžiosios pertraukos matome visai kitokį ryto komandos legionierių. Jis yra rezultatyviausias savo komandoje su 10 pelnytų taškų. Žinoma, pagrindinis klausimas turbūt net ne jo indėlis puolime, tačiau patikimas žaidimas gynyboje, bent jau pirmoje susitikimo dalyje susidarėme tikrai būtent tokį įspūdį. Čia protinga Augusto Marčiulionio pražanga, stabdantį įsibėgėjusį varžovą ir išaldantį visą Neptūno komandos puolimą. Taip, ir sugebėjo išvengti nesportinės pražangos Augustas Marčiulionis. Na, buvo žaidimas link kamulio. Bet tikrai sužaidė kaip veteranas, jaunasis Vilniaus komandos įžaidėjas. Janavičius. Aikštėje pasirodo ir Benas Griciūnas. Neptūnas šiaip jau karts nuo karto mėgsta pažaisti ir dviem aukšto ūgiais. Oi. Šį vakarą to nematėme. Komandinė ryto gynyba. Dūsų pražanga ir čia Lukas Uleckas yra tas nematomas pilkasis kardinolas, padėjęs sukurti šią ataką. Būtent jis atbėgęs į pagalbą neleido gauti kamulio Griciūnui po baudos aikštelėje po krepšiu, o visa kita Gytis Radzevičius jau atliko patys, matėte, kaip tobulai. Tikrai geras abiejų jaunų krašto puolėjų pasirodymas pastarosiomis sekundėmis. Ir kol kas išskyrus tą vieną taiklų tolimą Neptūno metimą puolime, kol kas pulsuoja Klaipėdos komanda po didžiosios pertraukos. Identišką vaizdą matėme ir pačioje susitikimo pradžioje, kai vilniečiai startavo 7-0. Atliko taktinių pakeitimų tiek vienas, tiek kitas vyriausias treneris, tačiau ir su tais 40% pasikeitusių žaidėjų starto penketose. Vaizdas aikštėje nesikeičia ir trečiojo ketvirčio pradžioje. Čia dar viena pražanga, ketvirta komandinė. Taip, ir visiškai beprasmė, nereikalinga dabar Jagėlos pražanga po varžovų krepšiu. Ir Neptūno komandos treneris, matydamas, jog trečiasis kelinys kol kas tik tai nieko gero nežadojo komandai, prašo minutės pertraukėlės. 3,5 minutės sužaista po didžiosios pertraukos, kol kas tos minutės priklauso Vilniaus rytui, laiminčiam kelinį tą atkarpą 11-3. Ir dabar po pertraukėlės, Tomo Gaidamavičiaus paprašytos pertraukėlės, aikštės šeimininkai grįžta su šansu padidinti savo dviženklę persvarą. Bet koks taiklus metimas šios atakos metu reikštų rekordinį ryto pranašumą šiose rungtynėse. Rungtynėse, kuriuose BCF LKL tituliniai rėmėjai po pirmųjų dviejų kilinukų vis dar favoritų matė rytą 72% prieš 28. Dar vienas Girdžiūno meistriškumo pavyzdys. Ir dar viena Klaipėdos Neptūno pražanga. Trečioji asmeninė ir Šauliui. 3 turi ir Benas Griciūnas, 3 turi ir Džiugas Slavinskis. Ir tuo pačiu jau išnaudotas komandinių pražangų limitas. Tai dar vienas šansas Girdžiūnui pelnyti taškus nuo baudų metimo linijos šioje dvikovoje, kurią mums pristato Citadelė bankas. Na ir neužsisėdėjo ant atsarginių žaidėjų suolelio, neužtruko tos apmokamos atostogos Martynui Mažeikai.
O vieną baudos metimą Mindaugas Girdžiūnas prameta. Tai nelabai būdinga šiam gynėjui. Girdžiūnas baudas metė 86% taigumų sezone. Iki štai šių rungtynių Leckas atidirba gynyboje gražiai. Perskaitęs varžovų sumanymą Martino Mažeikos. Dar viena pražanga, kuri taip pat visiškai nereikalinga. Taip, ir dovanojo dar vieną puikų šansą varžovams. Martinas Mažeika, Augustas Marčiulionis prie baudų metimo linijos. Štai ta kaina, kurią Neptūnas moka už tas staigias greitas keturias pražangas pačiomis kėlinio pirmosiomis minutėmis. Įspėjimas. Na, čia matyti entuziazmo jau pagautas buvo Giedrius Žibėnas, galbūt pasiūlė teisėjam pagalvoti ir apie nesportinę pražangą. Na, nieko nesportiško ten nebuvo, ten tiesiog buvo bandymas paspausti, kurį sėkmingai įveikė Augustas Marčiulionis dabar prie baudų metimo linijos. Tai ir Marčiulionio sėkmingos rungtynės, čia jau devintasis jo pelnytas taškas. Ir ryto. Vis augantis rekordinis pranašumas, dabar jau plus 13 vilniečių pusėj. Ir tikrai ne pati linksmiausia kelinuko pradžia Klaipėdos Neptūnui, 14-3. Na tai, buvo galima kažkaip spėlionės netgi tokios buvo tam tikros, kad turint omeny visas Vilniaus komandos problemas, ar ne, tą echodo traumą, kad ant trečiajame kelinėje bus dar sunkiau ieškoti sprendimų aikštės šeimininkam, tačiau kol kas matome, jog Neptūno komanda buksuoja. Po ilgos pertraukos dabar tik tai penktą į tašką beveik 5 minutės sužaidus pelno Klaipėdos komanda. Dažnai Neptūnas šiame sezone krenta į panašaus pobūdžio žanro krizę puolime. Čia Rytis Radzevičius labai gražiai įveikė varžovo gynybą. Užtikrintas žaidimas, pasitikėjimas savimi, nors situacija tikrai nebuvo pati patogiausia. Ir būtent tai, ko nematėme, Gyčio Radzevičiaus žaidime visą šį sezoną iki šiol. Čia dar vienas geras ryto epizodas gynyboj. Kokia energija, su kuria žaidžia Vilniaus Rytas. Plus 15 ir dabar jau atsivėrė šliuzai, užpilinėja Klaipėdos Neptūno laivą. Ir jeigu grįšime į tos atakos pradžią, tai yra dar kada Rytas gynėsi vėl. Lukas Uleckas, ne kažkas kitas, trečią kartą jau. Kaip sakoma, deflektina kamuolį, padėdamas komandai apsiginti ir jį perimti. Dabar reklaminė minutės per traukėlę, kurios matyti jau kaip oro reikėjo Klaipėdos komandos. 15 taškų skirtumas Jeep Arenoje, kuriuo Vilniaus Rytas lenkė svečius iš Uostamiesčio. 60-45 jūsų ekranuose svariausią vaidmenį šiose rungtynėse vaidinantys krepšininkai. Pagrindiniai dvikovos veikėjai ir tarp jų ir Martynas Mažeika su 11 taškų. Kitas Klaipėdos Neptūno klubo senbuvis ir vienas iš simbolių Simas Galdikas vis dar sužaidė 3 minutės susitikimo pradžioje ir daugiau ant parketo nepasirodė. Kaip tik ir diskutavom per traukėlės metu, galbūt kažkokios sveikatos problemos, apie kurias mes kol kas nieko nežinome. Riboja Galdikas žaidimo laiką, nespėja išmesti kamuolio Neptūnas ir kokia ryto reakcija. Tokių kadrų nematėm visiškai. Nelepino labai dažnai jau, sakykim, taip iki tol. Labai švelniai, tarėm. Labai švelniai. Ir dabar galima pasakyti, jog ryto komanda vėl žaidžia tokių mažesnių penketų. Ant suolo ir Patsevičius ir Bensonas. Patsevičių pabandė toje vidurio polėjo pozicijoje Giedrius Žibėnas, tačiau panašu, jog nusprendė, jog ne, šiai dienai. Tai nėra tinkamas taktinis sprendimas. O čia dar 3 taškai. Rytas, kaip užsakytas, įsibėgėja trečiajame rungtynių kelinuke ir dabar jau intriga slopsta. Na taip, pagavo tokią žaidimo bangą, kad dabar jau net ir Klaipėdos Neptūno vietoje labai sunku būtų pasižiūrėti, kaip galima vėl pradėti laužyti varžovus. Pažeista 3 sekundžių taisyklė. Kokia energija. Tiek Giedriaus Žibėno, tiek ir viso atsarginių žaidėjų suolo. Po 2 sėkmingų epizodų gynyboje vilniečiai tai reagavo daug emocionaliau, negu, nežinau, negu Gaudelokui metant pergalingus metimus Prancūzijoje ar į Kėdainių Nevėžio krepšį. Rainas Bautraitas. Atmeta kamuolį Arnui Butkevičiui, dar vienas šansas Rytui, pasididinti persvaros iki 21 taško nepavyksta. Klaipėdos Neptūnui, na tikrai, jau žūtbūt reikia gaivinti savo puolimą. Ir tik dabar trečioji komandinė pražanga, matėme tą agresyvų Neptūno žaidimą per pirmosius du kėlinius. 20 metų baudų. Taip, šiame kėlinyje
baudų Neptūnas nemetė. Nemetė. Na ir aišku, sudėtinga tikėtis daug baudų, kai iš viso įsipelnės tik 5 taškus per tą kėlinį, kuris jau yra sužaistas. Vėl Dovis Bičkauskis. Minus turbūt 15, jeigu ne 20 cm ūgio disbalansas dabar jam grūmintis su Griciūnu. Nepaisant to energija, noras išėjo iš priekio, išmušė kamuolį. Viską reikia pradėti iš naujo, Neptūnui jam liko 10 sekundžių. Ir ne tik Giedrius Žibėnas užveda tos, tiksliau, na, priduoda tos energijos komandai, tačiau labai labai daug emocijos prideda ir kartu keturiese sėdintys Šimonis, Marčiulionis, Jocius bei Pacevičius. Dar vienas geras ryto epizodas gynyboje. Beveik daugiau gerų epizodų gynyboje per šias rungtynes negu per visą likšiolinį sezoną. Šį kart pavyksta ir Klaipėdos Neptūnui. Matas Jogėla iki galo. Ir Matas Jogėla lipa į medį, užsidirba pražangą puolime. Dovis Bičkauskis. Jeigu žiūrėtume į atskirų žmonės, ar ne, ir ieškotumėme tų atgimimo ženklų, tai sakyčiau, Dovis Bičkauskis šiandienos žaidimu rodo, kad jis gali būti gerokai naudingesnis tam tikromis sąlygomis, tam tikromis aplinkybėmis. Matome, kaip dirba šiandienis. Pažymėčiau Luką Ulecką. Irgi jo noras, jo agresyvų žaidimas gynyboje padėjo keletą kartų 100% apsiginti Vilniaus rytui. Na ir aišku, tas Keitas Bensonas po tokio, sakykime, vaikščiojančio Bensono pirmuose dviejose keliniuose mes pamatėme dominuojantį centrą. Taip, ir dar papildyčiau išskirdamas ir Kytį Radzevičių, kuris turi jau 15 naudingumo balų ir žaidžia vienas geriausių sezono rungtynių. Čia techninė užvaidyba dabar jau Lukui Juleckui. Tiek persistengė. Ką tik tai pagyri mūsų laukęs ryto jaunasis krašto polėjas. 15 taškų yra ne vienos geriausių, o geriausios Gyčio Radzevičiaus sezono rungtynės kol kas. Teskime Martino Mažeikos. Taip, žygį link tūkstantojo taiklaus baudos metimo Lietuvos krepšinio lygio. Rašome dar vieną. Lieka 9. Bet tai, kas atrodė labai realu, ar ne, prieš prasidedant didžiai pertraukai, po to, ką matome trečiajame kelinyje, ta tikimybė šiek tiek jau sumenko. Na taip, apskritai pasikeitė ženkliai vaizdas aikštėje. Rytas dabar jau tikrai primetinėja savo taisyklės ir savo žaidimo stilių varžovam. Antroji čia asmeninė Dovui Bičkauskui ir dabar jau baudų metimai į Vilniečių ginamą į krepšį. Jis pažiūrė prie baudų metimo linijos. Jie kalbant apie Dovį Bičkauskį, ne tik gynyboje, bet ir puolime. 4 iš 4 metimų iš žaidimo, 11 pelnytų taškų, 2 atkovoti kamuoliai, 2 perimti kamuoliai ir 17 naudingumo balų. Tai tikrai puikus pasirodymas į žaidėjų, kuris taip pat buvo skalpuojamas ir kalamas prie kryžiaus pakankamai gausiai interneto komentaruose po nesėkmingų ryto pasirodymų tiek vietinėme, tiek tarptautinėme fronte. Na, dabar tikrai geros Bičkausko rungtynės ir smagu matyti Dovį besireabilituojantį varžovų akise. Dar vieną pražangą klaipėdiečiam. Rainas Bautraitas dabar pergudrauja patyrusį Martino Mažeiką. Įgijo distancinį pranašumą tuo judesiu staigiu pirmuoju žingsniu ir prasiveržimu į dešinę pusę Bautraitas ir dabar gali dviem baudų metimais gražinti tą 17 taškų pranašumą savo komandai. Ir pirmąjį savo tašką pelno Rainas Bautraitas šiose rungtynėse iki šiol. Šiaip taip. Taip, vargais negalais. 0 iš 4 dvitaškių. Ir pirmoji mesta bauda šiam 28 metų krepšininkui. Na, bet vėlgi, kai taip šiandien rungtyniauja Dovis Bičkauskis, kai taip žaidžia tas pats Augustas Marčiulionis, to Bautraito indėlio ir nereikia taip jau kritiškai. Dar viena pražanga puolime. Vilniaus rytas gynyboje tiesiog veda meistriškumo paskaitą jauniesiems klaipėdiečiams, tarp jų ir ne tik tokiem jauniem varžovam. Čia Tadas Pažėra įsirėžė į Arną Butkevičių. Komandos išnaudojusios komandinių pražangų limitą kiek daugiau negu porą minučių grynojo žaidimo laiko iki trečiojo ketvirčio pabaigos. Bautraitas. Na, dabar
tokia statiška ataka, paliekant Bautrai tą žaisti vienas prieš vieną. Ir nebereikalo. Plius 20 po Bautrai tą tritaškio. Ir čia taip pat sumetė žaidėjas baudas, pamatė tą, kaip kamuolys krenta į krepšį po jo metimų ir iškart pajutęs pasitikėjimą savimis, smeigė ir tritaškį. O čia akis į akį, dantis už dantį ir taškas už tašką. Atsako ir pažėra taiklių tolimų metimų. Pasiklydo dabar Vilniečių gynėjai tose schemose, tose manevruose, bet Gytis Radzevičius. 12-asis taškas. Dar vienas smūgis į varžovų gynybai. Taip, ir tuo pačiu rezultatyviausių komandos krepšininkų tampa Gytis Radzevičius. Būtent to ir norėjusi. Tai visų pirma daug energingesnio, daugiau užsivedimo savyje turinčio lietuvių žaidimo Vilniaus ryto klube. Buvo daug kalbama apie tai, jog Donaldas Kairys itin daug laisvės suteikė legionieriams ir tuo pačiu labai griežtai muštravo vietinius krepšininkus. Galbūt tai veikė Taline, galbūt tai veikė Minske, tačiau Vilniuje tie vietiniai krepšininkai visgi neturi tokio lygių skirtumo lyginant su legionieriais ir tas nepasitenkinimas komandoje galbūt taip pat buvo kiek iššauktas šio elemento, nežinau, kiek tame yra tiesos, tačiau teko girdėti, teko skaityti. Gali būti, kad dalis tiesos tikrai yra, tiesiog palikime tai kaip tokia spėlionė diskusijom. Na, nieko daugiau ir nesugalvosim šitoje situacijoje. Čia 18 taškų skirtumas ir Vilniaus rytas po ilgosios pertraukos tvarko savo reikalus dvikovoje su Klaipėdos Neptūnu. Čia tiesa prameta Rainis Bautraitas, Martynas Mažika. Dirigoja komandai. Ir po varžovų krepšių nepataiko iš pokrepšio. Na, Lukui Leckui reikėtų jau puikus perdavimas ir du taškai. Linksminasi Vilniaus rytas trečiajame kilinuke, jeigu per pirmąją susitikimo pusę Neptūnas sumetė 18 taškų baudos aikšteliai, tai trečiajame ketvirtyje vos 2. Sėkmingai pavyksta susitvarkyti rytui ir prisitaikyti prie varžovų žaidimo. Akivaizdžiai, tai kas buvo nuspręsta rūbinėje ilgosios pertraukos metu iš tiesų veikia. Ir vėlgi kalbėjome, jog antrajame kelinėje visiškai buvo atėmęs greitą pulimą iš varžovų Neptūnas. Trečiajame vėl matome tas taikes, greitas, aštres atakas. Na, tuo pačiu ir daug daugiau gerų epizodų gynyboje sukuria ir daug daugiau šansų žaisti greitame pulime. Kaip sakoma, viskas prasideda nuo gynybos. Pulimas gali laimėti rungtynes, gynybo laimi čempionatus. Klasika. 9 iš 9 Martynas Mažeika. 7 baudos iki 1000. Tikrai nemaniau, kad užsiimsim visas rungtynes būtent Martyno Mažeikos baudų metimų skaičiavimu. Tačiau smagu, kad atsiranda dar detalių papildančių rungtynių stebėjimą. Na ir nesakyčiau, kad tas 18 taškų skirtumas labai jau garantuojantis kažką yra Vilniaus ryto komandai. Naip tol prieš akis dar ketvirtasis kelinys. Kaip staigiai įgyjo tą persvarą, taip gali staigiai ir ištaškyti ją. Aikštės šeimininkai Martynas Mažeika dabar stumtelį savo komandą į priekį, pataikydamas 2 taškai su pražanga. 16-asis Mažeikos taškas, iki 16 mažėja ir ryto pranašumas. Ir čia galimybė pelnyti 10-ąjį tašką nuo baudų metimo linijos. Na, išties, šis epizodas taip pat labai svarbus psichologiškai Klaipėdos Neptūnui. Reikia dar, žinoma, ir apsiginti tas likusias 4 sekundes ir tuomet, na, gal bent su kiek geresniu tonusu pavyktų žengti į 4. kelinuką. Pradėkim nuo to, kad baudą reikėjo pataikyti, išnaudojant štai šiuos šansus. Tačiau bent jau Butkevičiaus metimas netaiklus, bent jau kalbant iš klaipėdiečių perspektyvos, minus 16 dar nėra neįmanoma, tačiau Neptūnui reikia ieškoti sprendimų ir ieškoti jų greitai. Mūsų laukia 4. šių rungtynių kelinukas. Jeigu ieškote inovatyvios ir saugios dezinfekcijos, mes nuoširdžiai jums rekomenduojame BioCircle šiuose rungtynėse, kurias mums pristato Citadelė bankas. Na, o jeigu ieškote naujų lyderių ir naujų favoritų, Gytis Radzevičius jūsų paslaugoms. 12 pelnytų taškų, 18 naudingumo balų, kol kas geriausios sezono rungtynės jam ir
ar tai tikrai yra labai didelis sutapimas, jog būtent pakeitus vyriausiai treneriai staiga Gytis Radzevičius sužiba gražiausiomis spalvomis. Na, kaip yra toksai posakis, viena kregždė ne pavasarys, ar ne? Tai tiesiog norėtųsi palinkėti, kad ta sėkminga Radzevičiaus serija tęstųsi, kaip ir kitų jau tokius atsigavimo ženklus kitiems rodantiems Vilniaus ryto žaidėjams, o kelinys prasideda taikliu Neptūno metimu, iškart tirpsta skirtumas iki 13 taškų. Per trečiąjį kelinį Neptūnas prasileido 31 tašką. Taip, ir dabar labai labai svarbu Tomo Gaidamavičiaus auklėtiniam užtikrintai pradėti ketvirtąjį rungtynių kelinuką. Na taip, šiek dar viena kita sėkminga taka ir vėl jau pradėti kabintis į rungtynės. 10 taškų deficitą Neptūnas jau buvo panaikinęsiuose rungtynėse. Giedrius Stankevičius, 2 iš eilės tolimi šūviai į ryto gydomąjį krepšį. Ir ponios ir ponai, mes ir vėl turime rungtynės Vilniuje. Vienas iš karto kelia Augustą Marčiulionį, kai tik tai bus galimybė grįžti į aikštę jaunasis ryto komandos žaidėjas. Rytas slysteli, saugo kamuolį komandai, 3-2 sekundės, Bečkauskis iki galo, nėra pražangos, yra taškai. Ir vėl tuzino taškų vilniečių pranašumas. Pažiūrė prieš Butkevičių, vienas prieš vieną į baudos aikštelę. Iki galo ir čia... Tokiais pigiais triukais Arno nepaimsit. Tikrai ne. Ir patirtis, ir patirtis ir rinktinėje, patirtis ir aukščiausio lygio turnyruose. Čia Raino Bautraito taiklus tolimas metimas ir... Įžulokai drąsus sprendimas, bet kai tu pataikai tokiuose atakuose, niekas tau nepasakys ne pusę žodžio. Taip, na, plus galbūt ir šiokia tokia dar kiekybinė persvara turėjo Vilniaus Rytas. 2 Klaipėdos Neptūno krepšininkai turėjo pakilti nuo parketo varžovų aikštės pusėje, tad ir netaiklus metimas būtų sukūręs teorinę geresnę galimybę kovoti dėl kamuolio puolime. Taip. Patas Pažėra atsiteisė su Arnu Butkevičium. Sakė, jog jeigu tokiais pigiais triukais tavęs negalima įveikti, tai mes ištrauksim truputį brangesnių. 78-66, ne pirmą kartą šiuose rungtynėse į Bautraito tritaškį. Tritaškiu atsako Tadas Pažėra. Na ir apskritai ketvirtajame kelinyje atsiminė, jog kaip ir snaiperių sostinės vardą nešiojasi Klaipėda, ar ne, tų Stankevičiaus tritaškai Pažėros tolimas šūvis. Na, šiame sezone, žinoma, Neptūnui snaiperių stoka girtis nelabai pavyktų, tačiau... Pertekliumi. Taip. Taip, atsiprašau, apie vieną galvau, kitą pasakiau, bet... Bet taip, Neptūno ir Klaipėdos tritaškių mokykla be abejo yra savotiška šio miesto vizitinė kortelė. Čia porą keitimų ruošia Tomas Gaidamavičius. Ir dar galima pažymėti, kad Giedrių Žibėnas po to labai sėkmingo trečiojo kėlinio turi išsaugojęs 3 minutės per traukėlės. Taigi... Bet namuose 91-105 neprilygo Utenos Juventusui rungtyniaujančiam išties pakiliai po tos pergalės Vilniuje. Mažai ką. Na ir prieš šią jau įvykusių rungtynių apžvalgą matėte tą liūdną Martino Echodo veidą, be bejonės, nesmagu dėl jo patirtos traumos, bet bent jau ką mato aikštelėje Martinas Echodas, šiandien jam kol kas bent jau turėtų patikti jo komanda gerokai arčiau pergalės. Ir štai Arnas Butkevičius dar vienu sunkiu dvitaškiu kontaktuodamas su agresyviai besigynusiu varžovu didina skirtumą vėl iki 16. Na, kol tas skirtumas vyruoja tie 16 riba, kiekviena prabėgusi minutė yra į naudą Vilniaus rytui. Tačiau nereikėtų palikti Stankevičiaus, kuris smeigė jau trečią tritaškį šiame kelinyje. Taip, vien ketvirtam kelinuke sužaidus 3,5 minutės. O įspūdingas Giedriaus Stankevičiaus ketvirtasis kelinukas. Ir kol kas Neptūnas šiame kelinyje 12 taškų surinko pataikydamas 4 tolimus metimus. Jų didžiausia problema yra ta, kad Vilniaus komanda irgi atsako arba tritaškiais, arba bent jau dvitaškiais. Na, tačiau jeigu pirmoje susitikimo pusėje... Wow. Gytis Radzevičius. Gražiai sustabdo varžovo reidą. Jeigu pirmoje susitikimo pusėje Neptūnas baudos aikštelėje terorizavo varžovus, tai po ilgosios pertraukos Giedrius Žibėnas sugebėjo taip pertvarkyti komandos gynybos sistemą, jog keliai į baudos aikštelę buvo uždaryti. Ir ketvirto kelinuko pradžioje į tai jau atsako Tomas Gaidamavičius ir Klaipėdos Neptūnas. Jeigu baudos aikštelėje taškų rinkti neišeina, tuomet mes tą darysim tolimais metimais. Ir...
Štai toks, tokia šachmatų partija tarp dviejų vyriausiųjų trenerių. Rainas Baltraitas sėdasi ant solelio, vietoje Augustas Marčiulionis. Vilniaus rytui net šeši krepšininkai surinko dviženklį pelnytų skaičių, taškų skaičių šioje dvikovoje. Matas Jogėla arčiau krepšio Džiugui Slavinskui ir techninė pražanga Giedriui Žibėnui. Karštai reagavo. Na, teikia daug pasiūlymų, galima buvo girdėti šalia buvusiam rungtynių arbitrui. Aš manau, kad dėl 3 sekundžių labai apeliavo galimo pažeidimo Giedrius Žibėnas rungtynių arbitrams. Ar į rungtynių arbitrus, o Martynas Mažeika prie baudų metimo linijos. Šansas pataikyti 10 baudą iš 11 šį vakarą. Tai ir daro ilgametis Neptūno kapitonas. 84-70. Na, aš įsivaizduoju, kaip kokį spaudimą jaučia ir iš išorės, ir pats viduje, matyt savo kelią didžiulius reikalavimus naujasis vyriausias ryto komandos treneris. Na, tačiau kalbama apie tai, jog Rytas ieško vyriausiojo trenerio. Giedrius Žibėnas galbūt laikinai užima šias pareigas. Per šią savaitę Rytas šiandieną sužais su Klaipėdos Neptūnu, šeštadienį sužais su Šiaulių Šiauliais ir antradienį sužais su Strasbūro klubu, jau tas simbolinės rungtynės FIBA čempionų lygoje. Kaip manai, Linai, ar realu yra, jog Giedrius Žibėnas sugebėtų įtikinti klubo vadovus, jog yra nusipelnęs ne tik laikino vyriausiojo trenerio posto, bet dar ir šanso bent jau pavadovauti komandai iki sezono pabaigos. Na tai, matai, kad tiksliai atsakyti, arba labiau galbūt argumentuoti, atsakyti šitą klausimą, reikia turėti pakankamai daug informacijos apie Žibėno santykį su žaidėjais, apie požiūrį krepšininkų į naują vyriausiojo trenerį galų gale, apie tai, kiek kokių trenerių ir kokių galimybių yra toje rinkoje. Tai čia sunku spręsti. Aš manau, kad įtikinti Giedrius Žibėnas turi labai vieną puikų gerą variantą. Tai yra laimėdamas su komanda ir parodydamas, jog jam pradėjus eiti šias pareigas, komandoje atsirado gyvybė, kibirkšties, noras ir energija. Kaip ir paprastas receptas. Mūsų ekranuose rungtynių komandinė statistika. Klaipėdos Neptūnas su net 29 mestom baudom, tačiau 17 prarastų kamuolių, na, su tokiu skaičiumi be abejo. Kovoti dėl pergalės prieš bet ką būtų sunku, juolab prieš užsivedusį Giedriaus Žibėno vadovavimą Vilniaus rytą. Per trukėlės metu neįvardintas šaltinis Ignas Krinevičius. Mums teigia, jog Giedrius Žibėnas yra gavęs šešerių rungtynių limitą ir turi savo šansą įtikinti ryto vadovybę, jog yra vertas vyriausiojo trenerio posto. Matysim, kaipgi seksis vilniečiam tose šešeriose rungtynėse. Pirmasis žingsnis panašu, jo gali būti žengtas sėkmingai. Taip kaip ši ataka, Dovis Bičkauskis iš aikštės kampo smeigia tolimą metimą. Iš nevilties dabar turėtų matyti net ir rankos nusileisti Neptūno komandai. Puiki, gera gynyba, 23,5 sekundės. Ir po to toks dūris į paširdžius. Taip, juolab, kad Doviui Bičkauskiui tai buvo šeštas taiklus tritaškis iš 33 bandymų šiame sezone. Vienas iš prasčiausių metikų kol kas. Bet Neptūnas šiame kelinyje į kiekvieną tritaškį atsako arba daugiau tritaškių, arba tokios pačios vertės tolimų metimų. Arba klaida. Na taip. 87-75 visus savo taškus ketvirtame kelinuke. Visus 18. Taip, šeši tolimi metimai. Klaipėdos Neptūno pusėje. Ir tuzino taškų persvara. Tokiais tempais tik tai 4 atakos skiria komandas. Ir Matas Jogėla taip pat spėja pasižymėti iš užlenktosios linijos. 10 jo taškas. Na, šiame kelinė... Atsiprašau, 7 jo taškas. Nenustepčiau net, jeigu yra aikštėje pasirodė Simas Galdikas pataikytų tritaškį, nes neprameta kol kas niekas Neptūno komandoje. Galdikas beje savo karjeroje yra pataikęs 2 tritaškius, abudu žaisdamas už Panevėžio Lietkabelį ir ne vieno už Klaipėdos Neptūną per visą eilę sezonų. Arnas Burkevičius prameta iš toli, kova dėl kamulio, vilniečiai demonstruoja kovingumą.
Klaipėdiečiams šypteli Fortuna, dar kartą iki galo jo gėlą, šį kartą nėra jokios pražangos pulime, niekas jo nepasitinka po krepšiu ir dabar jau Giedrius Žibėnas prašo per traukėlės. Grįžtame į Vilniaus ryto areną, čia dar kartą žvilgsnis į rezultatyviausių žaidėjus, Dovis Bičkauskis 18, po to Radzevičius Butkevičius po 12, Girdžiūnas Bultrutas po 10 ir Martynas Mažeika. Dar vienas puikus Klaipėdos Neptūno kapitono pasirodymas, 17 taškų. Keturiais tritaškiais į antrąją vietą iš paskutinės staiga šoktelėjo Stankevičius. Ir tas Klaipėdos Neptūno žaidimas vabank, ar ne, minus 16 turint kėlinio pradžioje, kol kas leidžia vis dar tikėtis aštrios kovos ir įdomios pabaigos šios dienos rungtynėse. Na, įdomu tai, kad naudingiausiai pirmoje rungtynių pusėje Klaipėdos Neptūno komandoje žaidęs Norbertas Giga, jeigu nesumėvosiu, antroje rungtynių pusėje net nebuvo pasirodęs aikštėje. Man atrodo, žinok, trečiajam kelinyje buvo šiek tiek išėjęs, bet jokio įspūdžio nei mums visiems matyti, nei to labiau Tomui Gaidamavičiui nepadarė. Tomui Gaidamavičiui galbūt nebent neigiama, tačiau tie patys 10 taškų, tie patys 15 naudingumo balų, 13 beveik sužaistų minučių rungtynėse. Čia Neptūnas apsigina mažiau negu 3 minutės, tačiau 10 taškų skirtumas per šį laiką nėra nepanaikintinas. Matas jo gėlą. Jeigu Klaipėdo ir toliau taip rezultatyviai praktiškai 100% taiklumo atakuos, tai čia dar visko gali būti. Dabar ketvirtą komandinę pražangą dirba savo komandai Martynas Mažeika. Ketvirtoji yra asmeninė Neptūno kapitonui. Čia dviejose atakose pailiui beveik tam pačiam taške užsidirba po ne pačią būtiniausią pražangą savo karjeroje. Neptūno kapitonas. Galvojau, pagausiu tą jauniklį Marčiulionį, nepasiruošusi. Džiugas Slavinskas sulaukė įspėjimo už vaidybą. Dabar jau neskuba Vilniaus rytas. Jiem kiekviena sudeginta sekundė yra jų sąjungininkė. Dovis Bičkauskis. Lenda po lenta, atmestas kamuolys, Augustas Marčiulionis iš labai toli. Dar kartą apsigino Neptūnas, 8 taškai skiria komandas. Giedrius Stankevičius varžovo aikštės pusėje. Na, galėjo pagalvoti apie tą penktą tritaškį Giedrius, bet priimtas kitas sprendimas. Atmestas kamuolys mato Jogėlai. Jogėla sukeisti ginamieji, Jogėla prieš Gytį Radzevičių. Džiugas Slavinskas, Augustas Marčiulionis, tačiau nėra net properšos, per kurią būtų galima įmesti kamuolį Slavinskui, bet Jogėla ima kamuolį puolime, išprovokuota pražanga, du baudų metimai. Rytui pasiseka, jog bent jau kamuolys į krepšį nekrenta kartu su Švilpuku. Ir matas Jogėla dabar vėl turi galimybę sumažinti, ar tiksliau toliau mažinti komandos deficitą. Ir du taiklus baudų metimai jau iš ryto persvaros paliktų vos 6 taškus. Na, toks įspūdis, kad sustojo kažkur, užstrigo Vilniaus komanda. Galbūt užliuliavo tą persvarą. Ne tik aš manau, kad prisidėjo ir tai, jog dabar komanda turi žaisti lėčiau, turi deginti laiką ir toks žaidimas, na, galbūt nėra tiek parankus Vilniaus rytui. Ieškoti tų sėkmingų atakų pozicinėme puolime, jiem sekasi sunkiau negu kad tose galimybėse, kai galima greitai surengti savo išpuolius. Bet tu žaidi lietai tik tai tada, kai pats to nori, kai pats susifokusuoji į tai, kad tu pradedi deginti laiką, užuot galvojęs, kad reikia žaisti taip, kaip žaidė anksčiau. Tai čia viskas yra galvoje. Na, dabar taip pat dar vienas ilgas išpuolis, Giedrius Stankevičius prasižengė, Tomas Gaidamavičius tiesiog nusuka akis nuo aikštės. Taip, susilaikydamas nuo veikiausiai necenzūrinių komentarų tirados, antra asmeninė pražanga Giedriui Stankevičiui, 6 taškų skirtumas ir Girdžiūno rankose kamuolys prie baudų metimo linijos. Bet nelabai matau čia argumentų išskyrus tai, kad nu, norisi visą laiką, kad visi švilpukai būtų į tavo komandos pusę. Nes... Na, tiesiog komanda gynėsi gerai, tačiau ta Giedriaus Stankevičiaus pražanga nubraukė visą tą likusių 4 krepšininkų ir beje ir paties Stankevičiaus iki tol padarytą darbą. Girdžiūnas sumeta baudas šaltakraujiškai, plus 8 vilniečių pusėje. Čia Jogėla iki galo, nepavyksta jam pasižymėti, kamuolys liks Klaipėdos Neptūnui. Giedrius Žibėnas ragina savo auklėtinius neprasiženginėti. Komandinių pražangų limitas išnaudotas, tada priminimas auklėtiniam, jog klaipėdiečiam užimti savo pozicijas aikštėje. Minutė 18 sekundžių iki šių rungtynių ketvirtojo kėlinio pabaigos.
Dar galbūt nestebuklo reikia Neptūnui, tačiau reikia labai sėkmingos pabaigos, kuri būtų sėkmingai prasidėjusi. Čia galėjo užkurti dar daugiau, taip, dar didesnį laužą, jeigu būtų dar vieną tritaškį pataikę, o čia perima ir padovanoja kamuolį atgal Ryto komandai klaipėdiečiai. Rainas Bautraitas kaip pats išpirko savo kaltę. Jo atrodė, kad prisidirbo negrįžtamai. Taip, tačiau irgi kovingumas ir tikrai pozityvūs ženklai Vilniaus Ryto. Net galbūt ne tiek žaidime, kiek būtent, kiek žaidėjų kūno kalboje, žaidėjų energijoje, žaidėjų pasiaukojime kiekviename epizode. Ir tai tikrai komplimentai tiek Vilniaus komandai, tiek ir Giedriui Žibėnui, iš tai jog sugebėjo sutelkti komandą šiai dvikovai. Galiu tik taip pritarti kolegai. Dėkui, kolega. O Gytis Radzevičius pelno savo 13-ąjį tašką, geriausios jo sezono rungtynės. Martynas Mažeika prieš tai prasižengė 5-ąjį kartą, komandos kapitonas paliko aikštę. Vėlgi solidus pasirodymas, tačiau žinant Martyno Mažeikos charakterį, vargu ar jį pradžiugins, jeigu komanda nesugebės išsivežti pergalės iš Vilniaus. Pažėra iš vidaus į lauką. Vėl suvaikšto kamuolys ieškant Giedriaus Stankevičiaus, panašu, kad išmėtė savo taiklius metimus ketvirtajame kelinuke. Neptūno krašto polėjas. Na taip, kiekvieną sekundę dabar artina Ryto komanda prie pergalės. Trečiosios iš eilės, beje, jeigu žiūrėsime į seriją. Tik aišku, visi pamename, kad kas buvo tarp tų dviejų ir šitos, kas įvyko praeitą savaitę. Tai šioje vietoje... Tai taip, Arnas Butkevičius. Ir kokie džiugus legionierių veidai, Andrew Gaudelokas ir Kristianas Kitsingas džiaugiasi, o čia Arnas Butkevičius neleidžia varžovom net pagalvoti apie lengvus taškus, net ir toje situacijoje, kai rungtynės jau yra laimėtos, ir tai taip pat didelis postumis Vilniaus Rytui. Giedrius Žibėnas su komanda artėja prie pelnytos ir labai komandai svarbios pergalės savo karjeroje. Na, pirmosios full time, sakykim, taip, ar ne? Taip, jau tos oficialios, jau pilnai. Ir čia Vilniaus Rytas 95 taškus atseikėja Klaipėdos Neptūnui. Į tai klaipėdiečiai atsako 83. Visi krepšnikai sustojo taip, lyg rungtynės jau būtų pasibaigusios, tačiau baigėsi jos štai dabar. Aidinčia sirena, 95-83, galutinis rezultatas, Giedriaus Žibėno pirmoji oficiali pergalė Vilniaus Ryto vyriausiojo trenerio poste. Nuo Klaipėdos Neptūnas metė pakankamai rimtą iššūkį Vilniaus Rytui, tikrai pakuteno nervus sostinės krepšininkam ir taip pat nusipelno pagarbos už šį pasirodymą. Tad čia artėja prie pabaigos mūsų tiesioginė transliacija, tačiau joje jūsų dar laukia ir karšti po